Sveiki, bičiuliai. Senai besimatėme YouTube kanale Važiuojam auto. Šiandien turiu vis dėlto ne podcastą. Žinau, kad daugelis žmonių man rašė, jog labai laukite, kada jį paleisiu, bet deja, šiandien turiu automobilį pardavime. Ir pardavime turiu automobilį iš savo asmeninės kolekcijos. Taip kad lekiam pasižiūrėti, kas per daiktas, nes tikrai vertas dėmesio. Nagi, bičiuliai. Toyota Corolla, 1983 metų gamybos. Kaip matote, su istoriniais numeriais, turi istorinį automobilio sertifikatą. 1,6 litro benzinas, karbiuratorius. Traukia, patikėkit, čiki-piki. Kaip sakant, rankų yra kur pridėti. Parodysiu, kas yra automobiliui blogai. Bet kas liečia techninę pusę, automobilis yra absoliučiai techniškai tvarkingas. Į jį galite sėsti bet kada, sukti raktelį, pilti benziną ir važiuoti. Ir beje, kas man labai patinka, tai šitas daiktas važiuoja tikrai ekonomiškai. Benzino taip, sakykime, vidurkis apie 6 litrai. Kas sakyčiau, automobiliui, kuriam yra 40 metų, tai tikrai geras rodiklis. Turbūt atkreipė dėmesį, kad truputėlį skiriasi spalva. Taip yra todėl, kad kažkada čia buvo kažkas atsirėmęs ir buvo tvarkyta. Tai va čia yra špaklius sutrukinėjęs, čia sutrukinėjęs, čia sutrukinėjęs ir čia sutrukinėjęs. Šitą dalį, jeigu taip dėl savęs daryti, tai šitą dalį, bagažinės dangtį ir kitos pusės tą patį ketvirtį tiesiog reiktų persidaryti ir persidažyti. Taip pat įskilusi fara. Farą galite rasti pirkti, jų yra. Toliau. Čia rudelė pakelta, kaip ir sakiau, reiktų dangtį pasidaryti. Čia taip pat buvau nusijėmęs vadinamą apšyvkę vidinę, tai iš vidinės pusės jokių rudelių. Ir čia truputuką pakelta. Iš tos pusės, va irgi, čia yra toks va įskilimas. Čia taip pat špaklius trukinėjęs truputuką. Nu, bet, kaip sakant, viskas nesunkiai padaroma. Taip pat šitoje pusėje, čia kažkas man su durelėmis prekybos centre pasidarbavo. Pasižiūrėkime, kaip viskas gale atrodo. Sėdynės ir taip toliau viskas kaip nauja, nenutrinta. Automobilis su nedidelė rida, kaip pagal savo metus, bet apie ridą vėliau. Taip, žiūrėkit, hebrytė. Niekas niekur neišlužinėja, jokios grotelės. Niekas. Visur viskas gražu. Žiūrėkit, durelių, apšyvkės vadinamos, apdailos. Čia visur viskas gražu. Laikrodukas veikia, tik dabar saulutė šviečia, tai nematyti. Radija savo turi rida 179 410 km. Čia matot Econ, spaudi gazą, rašo Power. Nu žodžiu, Toyota štai tokia. Niekas nekaista, viskas gerai. Taip pat dar viena problemėlė, tai truputį įskilęs langas čia. Bet tech apžiūra nesikabino, kai jau technikinė. Nes netrukdo vairavimui. Priekinės sėdynės taip pat gražios, neišsėdėtos, neišplyšę niekur niekas. Matot, viskas, nu tikrai, automobilis, sakau, užlaikytas, buvo gerose rankose, daug metų pas vieną senuką ir po to 3 metų jau kaip pas mane. Taip kad tikrai vertas dėmesio. Kažkam, kas norėtumėt jį pasidaryti ir toliau eksploatuoti. Priklausau taip pat klubui Šiaulių senų ratų. Tai kiek su klubu esam važinėję, antros tokios renginiuose nebuvau sutikęs. Išskirtinis automobilis, bičiuliai. Pasižiūrėkim, kaip viskas po kapotuku. Viskas gražu čia. Jokių nuotekių nėra. Na, sakau, 40 metų automobiliui tikrai viskas išsilaikė.
kam įdomu, tai va, stakanai. Sveiki, suklausit, žinau, paskambinę ir neišpuvę. Ir niekas neišpuvę. Karburatorius, kaip sakiau, nu žodžiu, štai toks aparatas. Dar kartelį pasigrožėkim vidum. Ir beje, kas labai gerai šiam automobiliui, tai jis turi 5 pavarų dėžę. Tai va, chebrytė, kas norite išskirtinio automobilio, kuris tikrai traukia žmonių dėmesį gatvėje einančių, kai pravažiuoji pro juos, tai kreipkitės, chebrytė, perleisiu tik į geras rankas. Tikrai tam, kuris norėtų jį pasidaryti ir, kaip sakant, prižiūrėti ir toliau mylėti. Nes automobilis tikrai išskirtinis, jų gatvėse praktiškai neįmanoma yra pamatyti. Po renginius kiek važinėjau, tai antro tokio aš nemačiau, nežinau, galbūt ir yra kažkur, galbūt renginiuose nedalyvauja, bet renginiuose grinai tikrai nemačiau. Taip kad tikrai geras aparatas. Dabar dėl kainos. Kaina būtų 2800 eurų su galimybe pasiderėti proto ribose. Kaip visada, mano kontaktus rasite čia, man šalia galvos. Skambikite, geriausiai tai rašykite į Važiuojam Auto Facebook puslapį, atsiųsiu daugiau nuotraukų, jeigu norėsit dar kažko, kaip sakant, per tos 3 metus, ką esu pririnkęs. Na ir viskas. O daugiau, ką galiu dar pasakyti, tai kad turi dar vis dar galiojantį technikinę apžiūrą, kuri galioja 2 metam, 3 mėnesiam, taip kad 2 metus, beveik skaitykim, 2,5 metų esate legalus kelyje, išsiemate draudimą ir važiuojate. Draudimas labai pigus, draudimas realiai, jeigu taip imat metam, tai kažkas gautosi, nu, iki 50 eurų metam. Nu, tai čia pigiau grybą, sakau. Ir viskas, chebrytė, turite istorinius numerius, aišku, juos paliksiu ir, kaip sakant, turėsite istorinę transporto priemonę legalią kelyje, kurią galėsite naudoti renginiuose arba tiesiog, nežinau, savo kažkokiem tai savaitgalio reikmėm išvažiuoti su šeima ir panašiai. Ir yra tikrai smagiai, traukia žiauriai gerai, nes kadangi yra labai lengvas, sveria beveik toną tiktais, o variklis 1.6, benziniukas, tai pasakam, karburatorius sureguliuotas tvarkingai. Traukia tikrai smagiai. Atvažiuosit, pravažiuosim, pamatysit patys. Ačiū visiems, kad žiūrite, ačiū, kad spaudžiate laiką, ačiū, kad pasidalinate ir ačiū, kad prenumeruojate mano YouTube kanalą Važiuojam Auto. Iki kitų susitikimų, bičiuliai.